visą savaitę gegužės 7, 12 dienomis mechanikos, transporto inžinerijos ir elektronikos fakultetai kvietė apsilankyti tikrame renginių maratone. Darimo koncertų Saulėtikį, kuris dėja lietutės mums truputuką pakišo koją, bet inžinieriai nepabijo, vandens susirinko, atšventėm. Toliau turėjom pokerio turnyrą, kuris buvo labai populiarų studentų tarpė. Tai buvo orientacinės rungtynės po miestos automobiliais, protmušiai, sporto varžybos, įvairiausių konkursų fakultetuose. Iš tikrųjų, visą dieną, visą savaitę buvo užimta labai ir studentai turėjo labai daug veiklos. Pokerio turnyras, kompiuterinių žaidimų vakaras, Transas Slam Party, sporto diena prie balto tilto, protų mūšis, boulingo turnyras, naktinės orientacinės varžybos, kaip studentai afterio ieškojo, variklių diagnostika Dino Test, biliardo turnyras. O renginį vainikavo transmechanijos slalomas Siemens arenoje, kur dėl greičiausio titulo galėjo rungtis tiek studentai, tiek autosporto profesionalai.